Kol kas niekaip netitrūksta, bet gerai žaidžia, manau, laimės. Ar dažnai pas lankais rungtynėse? Nu, kartais ateinu, dabar sūnų dažniau atvežu, nes prašo, tai kiek turiu laiko, tiek ateinu. O kaip sūnus, kokias emocijas sūnau šiandien? Geras, palaiko rytą, ploja, serga, patenkintas, daug dėjimų, tritaškų. Kaip vertinai B-tribūną skanduoti šiandien tavo vardu ir pavardę? Labai šaunu, kad prisimena iš seno, tai ačiū jiems ir visada aš su jais. Ir ko galbūt galima tikėtis antradienį Europos taurį prieš Uman Arėjer? Tai nieko, tik pergalės reikia, daugiau nieko.